Gerą šeštadienio vakarą, mėly Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis sveikinasi BetSafe LKL Lietuvos krepšinio lyga. Ir šį vakarą su jumis sveikinamės iš Prienų, čia kur vietos Cibet komandas priims svečius iš Pasvalio Pieno žvaigždžių ekipą. Daugas jau prieš tai buvęs Lietuvoje dalyvavęs FIBA burbule už žaidęs, bet į galo žaisti neketino. Vėl Tomas Lekūnas dar kartą pataiko iš toli. Tomas Lekūnas mėgsta tokį žaidimo stilių. Gediminas Petrauskas čia visiškai skilė gynyboje, nesusikalbėjo. Čia jau didelis vėl skilė po krepšių. Kokį stogą išrašo Einaras Tubis. Savo komandos ataką, kaip nieko neliko po krepšių ir visiškai laisvės. Egidijus Dimša su ginamaisiais pasvaliečiai. Pat nusprendžia užbaigti ataką Ignas Dargiūnas ir pataiko. Du taškus Ignas. Ventus pirmajame kelinyje. Bet aišku, tai ir ne Danielio Amigo duona, o štai Žeigensas Maniga. Maniga, Šikšnius. Paulius Petriulevičius palieka už nugaros Mindaugas Sušinskas, grūdo. Lietuvas prieš Domarką, šiam aišku reikės pagalbos, puikiai numestas kamuolys. Branko Mirgavičius Tomui Lekūnui, Lekūnas į dešinį, dviejų varžovų apsupti baudos aikštelį. Tomas Lekūnas vis tiek žaidžia labai. Dimša Domarkui, Domarkas iš trijų taškų zonas. Taiklus jo metimas, pirmasis taiklus pataikytas, bet turėdami visai neblogą progą. Maniga, negi tai bus ketvirtas tritaškis, taip ir yra. Džeidžiansas Maniga, keturi tritaškiai. Heinis. Absoliučiai laisvas, na, turbūt ir pačiam Stevenui Heiniui labai svarbu. Jokminas klimsta čia, Heinis perima kamuolį, neatsargus buvo Justino Jokmino perdaimas. Neforsavo įvykių Heinius, o Edgaras Želionis išveda į priekį Pieno žvaigždės. Šešis. Ir čia po ilgos pertraukos. Domarkas. Dimša. Ir štai taip, suvaikščiojo kamuolys. Domarkas Dimšai, Dimša. Dėdė pratesimas šiandieną irgi nenustebintų. Heinis. O, koks sutikimas. Atakos galėsiu priminti, kaip viskas vyko iki šiol. Egidijus Dimša lygina rezultatą. Bet Prienai nebando prasižengti. Viskas, rungtynės baigėsi. 71-76. Laimėjo Pieno žvaigždės šias rungtynės.